Romos karai pripildė Italiją vergų, kurių tarpe buvo įvairių etinių grupių atstovų – galų, germanų, trakų, taip pat iš Azijos ir Sirijos pabirktų gyventojų. Gladiatorių skaičius nuolat didėjo, o reginiams suruošti buvo išleidžiamas didžiulės pinigų sumos. Romos imperijos laikais gladiatorių kovos tapo masinėmis ir trukdavo net keletą dienų. 65 metais prieš mūsų erą Julijus Cezaris į vieną kovų skiria 320 gladiatorių porų. Jo įpėdinis Oktavianas Augustas įsakymu apribojo žaidynių dydį, leisdamas kautis tik po 60 porų per vieną kartą, bet jo paties iškeltose žaidynėse dalyvavo apie 10 tūkstančių gladiatorių. Nugalėjęs Dakiją, imperatorius Trajanas žaidynėms skiria 123 dienas, per kurias užmušta apie 11 tūkstančių žvėrių ir dalyvavo 10 tūkstančių gladiatorių. O ką jūs manote apie tokias pramogas? Ar norėtumėte savo akimis pamatyti įspūdingas kovas? Sveiki atvykę į įdomiausią dokumentikos kanalą, kur šiandien aš papasakosiu apie kiečiausius gladiatorius Romos istorijoje. Jeigu mūsų kanale norėtumėte pamatyti konkretų video, pageidavimus galite palikti komentarų skiltyje. O dabar gero žiūrėjimo. Gladiatorių, Priskus ir Verus kova – tai vienintelė detaliai aprašyta ir išlikusi iki mūsų dienų gladiatorių kova, kurią aprašė poemoje Laudatori poetas Martel. Gladiatorių kova įvyko 1 amžiaus pabaigoje per Flavijos amfiteatro, dar kitaip žinomo, Koliziejumi atidarymą, kurį surengė imperatorius Titas. Tai buvo svarbiausia dienos kova, dėl to manoma, kad Priskus ir Verus buvo tikros įžymybės, taipogi ir draugai, nes buvo iš tos pačios gladiatorių mokyklos. Gladiatoriai įžengė į areną ginkluoti trumpu kardu ir skydu, net nenutokė su kuo teks kautis. Pamatę vienas kitą, jie du nusdžiuvo. Jie buvo gerai paruošti kovai, jų kova buvo nuožmi ir lygiavertė. Tai matęs imperatorius Titas įsakė atimti šių skydus, iki kol bus iškeltas nykštys. Kova truko apie 3 valandas ir galiausiai, kaip nedažnai būna, buvo paskelbtos lygiosios. Žmonės palaikė kovotojus ir jų nepakartojama kova, skandavo jų vardus, norėdamas atsidėkoti ir sekusiems gladiatoriams, imperatorius Titas nusiuntė į areną 2 medinius kardus ir 2 palmių šakeles, taip dovanodamas laisvę ir atsidėkodamas gladiatoriams už atsidavimą ir nepakartojamą reginį. Titas pasakė: jūs abu kovėtės ir abu laimėjote. Po 6 mėnesių imperatorius Titas mirė nuo šiltinės kaip kilniausias imperatorius, o apie gladiatorius Prisku ir Verus likimą daugiau nėra žinoma. Spikulus buvo vienas iš garsiausių gladiatorių gyvenusių Romos imperijoje 1 amžiuje. Jis ne tik buvo populiarus tarp paprastų žiūrovų, bet ir labai žavėjo garsųjį Romos imperatorių Nero. Spikulus laimėjo keletą didingų kovų prieš labai garsius gladiatorius. Nero ypač sužavėjo Spikulus kovojimo technika ir didvyriškumas. Nero apdovanojo gladiatorių rūmais ir didžiuliais turtais, apie kuriuos Spikulus net nebūtų pasvajojęs. Nero jį taip pamilo, kad kada spruko iš Romos miesto, jis norėjo mirti nuo Spikulus rankos, bet Spikulo nespėjo pasiekti šitas prašymas ir Nero atėmė pat savo gyvybę 68 metais, kai jam buvo 30. Spikuluso šlovė buvo ne vien dėl jo ryšių su Nero, o dėl to, kad jisai buvo be galo geras kovotojas. Jo vaizdavimas keliuose senovės Romos meno kūriniuose liudija jo neapsakomą populiarumą. Bestiari būdavo vadinami gladiatoriai, kurie arenose kovodavo su gyvūnais, o geriausiai iš jų buvo Karpochorus. Bestiari būdavo mažiau vertingi negu paprasti gladiatoriai dėl savo ypatingai trumpos gyvenimo trukmės. Jie retai išgyvendavo daugiau negu 2 kovas. Romoje buvo daugybė kovotojų su gyvūnais, bet Karpochorus išsiskyrė neįlinės sugebėjimais. Kovose su gyvūnais jisai retai naudodavo ginklus. Dažniausia, jisai jiems nusukdavo sprandus arba uždusindavo savo raumeningomis rankomis. Jis buvo kur kas geriau su gyvūnais negu kovose su kitu gladiatoriumi. Karpochorus aikštėse akis į akį susitikdavo su pavojingiausiais gyvūnais, tokiais kaip liūtai, meškos, leopardai ar raganosiai. Jisai netgi kovėsi Flaviano amfiteatro atidarimo kovose ir kovėsi su meškomis, liūtais, leopardais vienu metu. Jisai savo pergalių sąraše įsirašęs neįtikėtiną raganosio nužudimą vienu ieties dūriu, bet Karpochorus tikrąją minio šlovę užsitarnavo, kai vienos iš kovos metu sugebėjo nužudyti 20 skirtingų rūšių gyvūnų. Karpochorus neišvengė savo lemties ir mirė arenoje kovoje su gyvūnais. Tetraitės
Senovės Romoje buvo labai populiarus gladiatorius, garsėjęs stilizuotomis kovomis, kurių metu į areną įžengdavo apnuogintų torsų, nešdamas kardą, skydą bei dėvėdamas šalmą. Nors informacijos apie daugelį jo kovų iš esmės liko neįamžinto, jis yra gerai žinomas dėl savo pergalės prieš Prudesą. Jie abu jau buvo gerai žinomi kovotojai, jų abiejų vardai pavaizduoti ant stiklinių indų, aptinkamų dabartinėje Prancūzijoje, Anglijoje ir Vengrijoje. Jose vaizduojama Tetraitės pergalė prieš Prudesą ir tikriausiai akimirka, kaip jo šlovė pasiekė naujas aukštumas. Markus Atilus buvo gimęs laisvu Romos piliečiu, kuris greičiausiai savanoriškai tapo gladiatoriumi dėl šlovės ir pinigų. Būdamas naujoku, jisai sugebėjo nugalėti gladiatorių veteraną ir imperatoriaus Nero favoritą Hilarius, turėjusi 13 pergalių. Tai manoma buvo pirmoji Atilus kova, tad buvo tikimas lengvos Hilarius pergalės. Kova turėjo būti iš tiesų brutali. Pralaimėjęs Hilarius išsaugojo savo gyvybę, nes žmonės liko sužavėti jų kovos ir iškėlė nykščius, taip dovanodami Hilarius gyvybę. Tada Markui Atilus pavyko nugalėti kitą čempioną, taipogi savanoriškai tapusiu gladiatoriumi Lucius Felix, laimėjusi 14 kovų. Nėra daug žinoma apie Atilus likimą ir ką jisai galėjo veikti iki gladiatoriaus karjeros. Manoma, kad jisai galėjo būti buvęs kareivis arba tiesiog neįlinių sugebėjimų kovotojas. Atilus buvo įamžintas piešinyje Pompėjos mieste, apsiginklavęs su kardu, ilgu skydu ir kojo apsaugomis. Flama yra vienas iš geriausių gladiatorių, kada nors kovojusi Flavijos amfiteatre. Žinoma, tikrasis jo vardas nebuvo Flama, tai buvo tik jo arenos vardas, reiškiantis liepsną. Šis įgudęs kovotojas pateisino savo vardą. Prieš tapdamas gladiatoriumi, jis buvo Sirijos kareivis, kuris buvo paimtas į nelaisvę ir įmestas beginklis į areną su kitais vergais, kurių laukia apsiginklavę gladiatoriai. Visų nuostabai, Flama sugebėjo vienas nužudyti 3 profesionalius gladiatorius ir tai tapo vergo iš Sirijos šlovės pradžia. Flama ilgą laiką dominavo prieš kitus oponentus didžiojoje Kolizijaus arenoje, naudodamas mažą kardą, skydą bei šarvus, dengiančius pusę kūno. Jis maždaug 13 metų dominavo arenose, kurios pritraukė didžiulį skaičių žiūrovų. Iki mirties, būdamas 30 metų, jis kovojo 34 kovose, iš kurių 21 laimėjo, 9 baigėsi lygiosiomis ir tik 4 iš jų pralaimėjo. Jam buvo įteiktas medinis kardas, kuris simbolizavo laisvę, netgi 4 kartus, bet kiekvieną kartą jis atsisakė pasiūlymo ir toliau tęsė savo kaip gladiatorius karjerą. Galiausia, Flama sulaukė savo galo arenoje. Komodus buvo liūdnai pagarsėjęs Romos imperatorius, kurį be galo žavėjo gladiatoriai. Jis garsėjo savo ego ir laikė save aukščiau visų kitų. Siekdamas populiarumo, organizuodavo brangias gladiatorių kovas, kuriuose nevengė ir pats dalyvauti, pasivadinęs Romėnų Herakliu. Tuo metu gladiatoriai buvo be galo populiarūs ir garbinami kaip dabartinės sporto žvaigždės, nors Romos aukštuomenė ir tebe laikė juos praščiokais, vergais. Komodus turėjo rūmų dalį paverstą areną, kur galėjo kovoti kaip gladiatorius. Jisai netgi sakydavo atvesti žmonių su negale ir kovodavo prieš juos arenoje. Žinoma, to niekada nepakako norint patenkinti savo norą kovoti kaip tikram gladiatoriui ir būti garbinamu kaip tikram gladiatoriui. Netrukus jis pradėjo kovoti viešose kautynėse, visiškai nesirūpindamas savo karališkuoju statusu. Bet šios kovos niekada nebuvo sąžiningos, nes jo priešininkai buvo ginkluoti mediniais kardais. Kartais jis stovėdavo taip žemai, kad užmuštų pririštus ir sužaistus gyvūnus, kad parodytų savo neegzistuojančius kovos įgūdžius. Galiausiai Komodus būdas ir lėmė jo ankstyvą mirtį. Sąmokslininkai nusintė Komodo imtynių partnerį Narcizą, kad pasmauktų imperatorių vonioje. Komodus buvo nužudytas 192 metais gruodžio 31 dieną. Jam buvo 31. Spartakas buvo trakų kareivis, iki kol buvo sugautas romėnų, o vėliau parduotas kaip vergas. Jo savininkui priklausė gladiatorių mokykla Kapua. Jis pamatęs Spartako kovos įgūdžius pajautė gerą galimybę pasipelnyti iš jo. Tačiau Spartakas savo laisvę vertino kur kas labiau. Netrukus Spartakas pradėjo kurstyti maištą gladiatorių mokykloje, kuris baigėsi maždaug 70 gladiatorių pabėgimu. Visi jie buvo ginkluoti savadarbis ginklais. Visi kartu jie pabėgo į Vezuvijos kalno šlaitus ir
pakeliu išlaisvindavo vergus, kurie žymiai padidino jų skaičių. Netrukus Spartakas sukaupė didžiulę ir sumanę armiją, kuri nugalėjo romėnų legionus. Spartako armijai malšinti buvo siuntinėjami iš viso 7 legionai, tačiau Spartakui pavykdavo juos visus atremti. Bet 71 metais Markus Licinus Krasus atvyko su gerai apmokyta 50 tūkstančių vyrų armija, kad galėtų visiems laikams numalšinti sukilimą. Galų gale Spartakas negalėjo atremti neapskaičiuojamas Romos armijos atakos ir buvo nužudytas pietų Italijoje, taip užbaigiant garsiausio Romos gladiatoriaus istoriją. Tai tiek. Ačiū, kad žiūrėjote ir susitiksime kitame video.